Formenn stjórnarflokkanna kynntu í dag þær leiðir sem ríkisstjórnin hefur ákveðið að fara til stuðnings sjálfstæðisbaráttu Eystrasaltsríkjanna. Aš manau, tai labai reikšmingas žingsnis į istorinius sprendimus tiek islandų tautai, tiek lietuvių tautai. Hann segir það sé afar mikilvægt skref, ekki bara fyrir. 25 metai šiais metais Lietuvos valstybei. Tai daug ir mažai. Mano mama pragyveno Kaune Laisvės alėjoj. 41 metais pabeldė į duris, išsivedė ją į Kauno getą, o vėliau į lagerius. Ir mūsų tėvai ir seneliai, kurie buvo geri amatininkai, geri daktarai, mokytojai, gerai darantis viską. Ir dabar 25 metai mes dar nesuspėjom paskui aną iki karinę Lietuvą, kurie įsitvirtino visam pasauliui taip greitai. Ir litas buvo stiprus, ir pramonė buvo stipri, ir žmonės buvo kiekvienas vis kitoks. Bet mūsų pasaulis greitesnis. Ir mes gal greičiau tapsime tokie patys kaip kaimynai švedai, anglai, prancūzai, vokiečiai. Pajėgus ne tik plauti jiems langus Stokholme, Londone, Dubline, bet būt jų aktoriais, jų tarpe geresniais inžinieriais, jų tarpe geresniais daktarais ir tokiu būdu būt Lietuvoje. Aš manau, kad mes galime atkurt kraštą, padaryti iš jo valstybę, kuri būtų neblogesnė nei kitos vakarų valstybės. O už mūsų, už 25 km prasideda pelkė likęs senasis sovietinis pragaras su Lenino ir Dzeržinskio skulptūromis. Mus bandė išstumt, mes grįžom, 25 metai, kai mes bandom išsitiest.